Sveiki, 15 minučių klausytojai ir žiūrovai. Aš Marius Milašius, čia Rytis Vyšniauskas. Susitinkame specialioje 48 minučių laidoje skirtoje All-Star savaitgaliui, visų žvaigždžių savaitgaliui Jutoje, Salt Lake City'je. Ir šiandien pakalbėsim apie, paprognozuosim, kas gali vykti tą savaitgalį ir rungtynėse, ir konkursuose, ir kitose renginiuose. Tai, na, pirmiausia, gal pradėsiu tiesiog nuo klausimo, kiek apskritai tau rūpi tas All-Star savaitgalis, kiek tu jį seki, kiek žiūri ir kiek, kas tau įdomiausia jame. Įdomiausia yra tritaškių konkursas kiekvienais metais, tai konkursas, kuris visada intriguoja ir domina ir visada yra nenuspėjamas. Pačios rungtynės, aš jas daug metų jau visada žiūriu, pastaruosius keletą metų net ir komentuodavau, bet labai retai pasitaiko tokios rungtynės, kurios tikrai sukuria tau gerą įspūdį ir paskutinės tokios, tai aišku, buvo Kobės mirties metais, kai buvo pristatytas naujas formatas ir tą pirmą kartą jie žaidė ketvirtą kėlinį iki taškų ir ten buvo kosminė gynyba, didžiulės pastangos laimėt, užsidarymas baudų metimu, bet pastaruosius du metus šito formatu tai irgi buvo tas lėjapų ir tritaškių šau, kur jeigu Janis nori susimest daug taškų ir pasidė MVP, jis tą pasiema. Aišku, dabar Janis pasakė, kad nori pagaliau nugalėti Lebrono komandą ir galbūt kažkaip atsineš didesnė motyvacija, gal kažkas įdomesnio gausis, nežinau. Iš esmės to kaip ir laukiu, bet iš esmės kaip ir vienaip žiūrėdavau paauglystėje tos All-Starus, dabar tai žiūriu kaip į labiau savaitgalį, kad patys krepšininkai pabūtų tarpusavyje, pašvestų, pasidžiaugtų, praleistų gerą savaitgalį, atsipalaiduotų šiek tiek nuo tos reguliarkės rutinos. Daug, aišku, visada visokių smagių pokštų būna ten ir iš preskonferencijų, ir iš užkulsių, bet iš pačių renginių, tai tikrai tritaškių konkursas yra pats įdomiausias. Vienareikšmiškai. Tu keliausi vis tiek į vietą įvykio, jo. Tai kokie lūkesčiai. Jo, tai aš tai keliausiu pirmą kartą į visų žvaigždžių savaitgalį ir lūkesčiai man irgi yra labiau susiję su tuo, kad tiesiog tu būsi toje aplinkoje, kurioje yra geriausiam bei žaidėjai. Tai čia turbūt nevažiuoju tam, kad pažiūrėčiau tas rungtynes, nevažiuoju tam, kad, nežinau, pamatyčiau kažkokią kovą ar kažką. Aš labiau važiuoju, aišku, pagrindinė priežastis yra Domantas Sabonis, trečią kartą žaisintis visų žaidžių rungtynėse. Antras dalykas tai yra tiesiog visa ta aplinka. Tai bus labai įdomu pažiūrėti, kaip ten viskas vyksta, sudalyvauti tenai ir padirbti tenai ir pakurt kūrinio kažkokio paduoti Lietuvos skaitytojams ir žiūrovam. Tai tikiuosi, kad viskas pavyks, ką esu suplanavęs ir sakau, man turbūt vat ir įdomiausia ir bus tas, kaip viskas, nes tu vienoj krūvoj, tu iš esmės turi net ne 24 to žaidėjus, bet dar yra ir tie trumuoti, kurie negalė žaisti, dar visi, kurie nepateko į žvaigždžių rungtynes, bet dalyvaus ir tritaškių ir kitose konkursuose, tai iš esmės ten susirenka turbūt, nežinau, vos ne 100 aktyvių NBA žaidėjų, dar atvaro turbūt ir kai kurie ten palaikyti savo ten kolegas ir panašiai, kurie neišvažiuoja atostogau, tai turėtų būti veiksmo ir turėtų būti įdomu šiaip. Tai gal pradėkim tada nuo kažkiek aptart tuos visus įvykius, kas ten vyksta, pradėkim nuo turbūt, nežinau, tokio kažkiek gal ir įdomaus, bet gal nebe tokio įdomaus, kai būdavo anksčiau prieš keletą metų, kai žaidė naujokai ir antramečiai tarpusavį amerikiečiai, pasiskirsti amerikiečiai prieš pasaulį. Tos rungtynės atrodė visai tokios, kur yra ir motivacija, ir Luka Dončius ten pasistengdavo. Dabar yra sistema nuo praeitų metų kitokia. Yra keturios NBA, nežinau, legendos turbūt galima pavadinti. Yra Deronas Williamsas, Džiokimas Noa, Pau Gazolis ir Jasonas Terry, kurie išsirinko keturios komandas. Tai yra trys išsirinko komandas. Jasonas Terry tiesiog treniruos G lygos komandą, 7 G lygos žaidėjų. Ir jie išsirinko keturios komandas ir tos keturios komandas varžysis tarpusavį. Tai ten iš pradžių jie sužais pusfinalis ir žais finalą. Ir dar bus atskirai tas turniriukas, kur vyksta šiūtingtas, kur pernai, jeigu paminėjau, Scottie Barnesas, kur kokius 6 kartus išėlės prometė iš pokrepšio. Tai va čia tam turnire tai įvyko. Tai aš net tiksliai šito šiūtingto sistemos nelabai prisimenu, neįsigilinau, bet kalbant apie tos naujokus antramečius, tai kas tave labiausiai domina, kas gal, nežinau, gal kažkuria iš tų komandų prijausi dien, dėl, nežinau, dėl Pau Gazolio, Džiokimo Noa, ar iš naujokų ką nori pamatyti, kas įdomiausia gali būti. Domina, kiek Deronas Williamsas svorio pridėjo šiuo metu. Šiaip tai
apšilimo renginys, įėjimo į tą šventinį savaitgalį renginys, aišku, aplink tai yra dar visokiausių renginukų, vadinkim. Celebrity game yra. Celebrity game su Kevino Harto MVP titulais. Kur žaidžia 20 žmonių, kurias pirmą kartą girdžiu, ir Kevinas Hartas ir dar kokie du. Justinas Bieberis išbėga kartas. Bieberis yra žaidęs, jo. Čia labai, labai gerus crossoverius jo daro. Ne, nežinau, šitas nėra, kad mano labai laukiamas renginys. Akivaizdu, kad NBA su juo daug eksperimentuoja, bando visokiausius formatus, ką galima išlaužti įdomesnio. Aš šiaip, va, tu kaip priminėjai Ameriką prieš pasaulį, pagalvojau, kad mes jau užaugom gal visų žvaigždžių rungtynėms Ameriką prieš pasaulį. Bet trūksta. Sakai, nesurinktumėm 12 gerų iš kanadiečių. Jo, bet tu tiek tu nori turėti geriausius 24 žaidėjus, kurie yra išrinkti. Ir dabar, pavyzdžiui, šiemet yra, neklystų, yra 6. Yra 5 europiečiai ir Embiidas. Nu, dar mažokai. Ai, dar Siakamas, tai 7. Bet čia realiai, jeigu perdarytum visą konceptą, visų žodžių, rungtynių, žinai, susimestum komandą ten su Embiidu, Jokičium, Janiu, Dončičium, Siakamu, šalia Viginsu, Bogdanovičiai. Surinktum tikrai gerą 12-uką prieš 12 geriausių amerikiečių, tai būtų įdomu. Bet turbūt aš sėdėjau tas ir stabdo, kad jie tiesiog nenori atsisakyti šito, kad būtų išrinkti 24 geriausiai, bent jau teoriškai 12. Rytų vakarų tradicija turi būti, taip, aš suprantu tą. Bet iš Rising Starų, tai man, nežinau, kažkas labai didelio susidomėjimo nekelia. Gal tikiuosi, kad Paulo Bankero gerų highlightų paduos, nes tai turbūt yra labiausiai exciting žaidėjas šitam visam renginiui. Iš tos žvaigždės potencialo, tai aš matau turbūt du žaidėjus tokius, Paulo Bankero ir Francis Wagneris, abu Orlando vyrukai, ypač mums įdomus jie, nes europiečiai dar dėl to. Dar keletą žaidėjų, kur gali kažką įdomų sukurti. Aš manau, kad Jose Alvarado tokio formato rungtynėse gali būti toksai cirkininkas, kuris gali tiesiog sugalvoti, kad noriu padaryti, nežinau, 10 stylų per rungtynės, 10 kamuolių perimti ir tiesiog ant šito užsives. Ir, aišku, dėjikai tie, Jaylenas Greenas, kas čia dar gali krauti. Tas pats Jeremy Sohanas gal visai gali ir pats bent jau pamėtyt baudų vieną. Šių laikų Rodmanas, bent jau šukuosena stilium. Aišku, dar bus įdomu pamatyti ir G lygos komandai žaisinti NBA legendą Scottie Pippeną sūnų, Scottie Pippeną jaunesnį. Tikrai bus labai labai įdomu. Nes, aš tikrai nesu jo matęs, tai aš mačiau jį atsitiktinėse vasaros lygos rungtynėse stebėdamas. Tai... Kaip jis, kokios iš vis pozicijos žaidėjas tai yra? Kaip trečias. Atletiškas kraštas, bet nematau aš pasijūgučių, kad jis būtų NBA žaidėjų. Šiaip įdomu, kokiu principu buvo pasirinkti šitie žaidėjai, nes 7 G lygos žaidėjai, tai čia turbūt yra, nežinau, turbūt pagal įdomumą, pagal pavardes, nes yra ir tas pats Mekas Maklangas, apie kurį paskui pakalbėsim, dėjimų konkurso dalyvis, yra ir tas Kenetas Loftonas, turbūt prisimeni tą, kur žaidė jaunimo čempionate, jabrintiniai toksai didelis plus size žmogus. Ai, dar yra Skutas Hendersonas, va, šitas žmogus bus įdomus. Jo, tai šitas turbūt labiausiai Amerikai įdomus. Jo, šitą praleidau bežiūrėdamas į sąrašą. Jo, tai šitas turbūt irgi, ir jis ir highlightų mašina 1.88 toks su Derricku Rose'u lyginamas žaidėjas, ir turbūt antras pikas ateinančios nuo jokų biržos. Tai yra, gal jau ir taip, man atrodo, užtektinai laiko šitam renginiui. Perinam prie turbūt įdomiausių dalykų. Šeštanikas vyks, tai prie snaiperio konkurso iš karto. Šiaip yra reikalas tas, kad filmuojam pirmadienį. Ketvirtadienį turėjo būti paskelbti sąrašai, bent jau kiek mačiau per TNT, tiesiog neteri su Šaku, Barkliu ir panašiai. Turėjo būti paskelbti tritaškių įgūdžių konkurso ir dėjimų konkurso dalyviai, bet ar čia Kevino Duranto mainai taip viskas supurti ir jiems tiesiog jie turėjo apie ką šnekėti ir šitą dalyką atšaukė, ar tas dalykas, kad tas pats vienas dėjimų konkurso dalyvis atsisakė Šeidoną Šarpas ir galbūt tai kažkiek suveikė jų planus ir jie, nežinau, nukėlė šitą dalyką, bet dar vis dar, kol filmuojam, nėra oficialiai patvirtinti dalyviai, bet mes turim tokius žmonės kaip Šamsa Šaranija, kaip kas ten Markas Tainas, man atrodo, buvo kažką, tas pats Deronas Foksas, beje, duodamas interviu, sako, mes keturiese važiuosim į visų žodžių į savaitgalį. Ir tada žurnalistai natūraliai klausia, tai palauk. Tai kas dar du? Domantas Sabonis, Keiganas Mairi, iš kuris žais naujokų rungtynėse, tu, nes jis jau kai jį paėmė, ir savo, kas ketvirtas, tai Kevinas.
O tai jie tokie, o tai jau jis paskeltas, kad bus, ir Dearnas toksai, ai, nežinau, jis vos atrodo išsigando, kad galbūt gaus baudą ar kažką panašaus, bandė... Nutekino konfidencialią informaciją. Paskui ten kiek reikia skaityti ant Sakramento žurnalistų, tai jie, kaip suprantu, irgi nepatvirtino, bet iš esmės, kad tai jau yra vieša paslaptis, tai iš esmės mes turim 6 dalyvius, kurie yra nutekinti, 2 dar nėra aiškus, nes greičiausiai dalyvaus 8, kaip bent jau pastaraisiais metais daugelį metų vyko, tai turim 6 dalyvius, tai yra 2 poros iš tų pačių komandų, tai Haliburtonas ir Buddy Hieldas iš Indianos, Damonas Lillardas ir Anthony Simonsas iš Portlando, Kevinas Vartėdis iš Sakramento ir Lauri Markkanenas iš Jutos. Tai jeigu vertam tik tai šitų 6 dalyvius, kas tavo atrodo kaip įdomiausias ir favoritas šito turnyro? Aš labiausiai palaikysiu 2 žaidėjus iš šitų. Aišku, nežinom, kas yra 7 ir 8, gal ten mano širdžių favoritas, širdies favoritas koks. O kas, ko norėtum? Aš visą laiką myliu Stefą, aišku, bet gal užtenka jau ir plus traumuotas jo. Tai... Klay Thompson galbūt, bet neišrinktas į žvaigždžių rungtynės, turbūt, kad iš kažkur San Francisco nežinau, įlankį plaukės. Nežinau, kas tai galėtų būti, kad kai paskeltų, tai apsispręšiu, ar ta žaidėjas man taiko širdį ar ne, bet iš esmės iš tų, kas yra, tai 2 žaidėjai man labiausiai imponuoja, tai Damianas Lillardas ir Lauri Markkanenas. Iš tų kitų, sakyčiau, Pacers vaikinai turi gerų šansų, Buddy Hieldas turi labai gerą automatinį metimą, kaip iš mašinos piškina. Bet didelį žmogų tritaškių konkursuose visada kažkaip norisi palaikyti. Markkanenas neša čia Novickio ir Taunso vėliavą, o Damianas Lillardas, nu šiaip, yra ikoninis žaidėjas NBA lygoje ir jam gal net neįdomu mesti iš arti tos tritaškius. Jam reikėtų susistatyti tas eilutės kamolių per metrą toliau nuo tritaškio. Tai dabar yra ta Mount Dew, jo, yra limonado serija. Gilių metimų tritaškiai, tai tas ją, manau, kad duoda pranašumą pasimtos papildomus taškus. Ir norėčiau, kad vienas iš jų dviejų laimėtų. Aišku, Markkanenas turės palaikymą, Salt Lake City'e viskas vyksta. Savus ir gali. Savis ir gali, taip, tai... Tokie gal mano pastebėjai. Šiaip pažiūrėjau, kad dalyvavę šitų 6 žaidėjų yra tik tai 2 anksčiau, tai Buddy Hieldas dalyvavo 20-ais ir laimėjo tada konkursą. Lillardas yra 2 kartus dalyvavęs, 14-ais užėmė 3 vietą, 19-ais užėmė 6 vietą. Šiaip visi pakankamai tokie, gal nebūtinai taiklus, nutrasme turėmeni, kad tik tai vienintelis Buddy Hieldas turi didesnį 40% pataikymą, bet visi yra tokie vadinamieji volume shooteriai, kurie daug metų ir daug pataiko, iš esmės išskyrus Kevino Horterį, visi kiti pataiko bent 3 tritaškius per rungtynės, kas yra jau čia top 10 iš esmės NBA lygui, ir visi pagal procentą irgi ganėtinai aukštai, tai aš dar pagalvojau, kas dar galėtų būti tarp tų kandidatų ir šiaip irgi, kadangi matosi tą tendenciją, pagal ką kviečiami žaidėjai, kad jie turi mesti daug, turi mesti pakankamai gerai ir būti tokie žinomi dėl tritaškių, tai man atrodo, kad labai realus ir toksai, nežinau, tikėtinas kandidatas būtų Donovanas Mitchellas, kuris vienas pagal lyderių NBA lygio pagal tritaškius, ir jis bus žvaigždžių rungtynės, ar reiškia, jam nereikia važiuoti papildomai į savaitgalį, ir man atrodo, kad jis gal net nėra dalyvavęs, o gal ir yra vieną kartą dalyvavęs, man atrodo, yra vieną kartą su Jūtos marškinėliais. Kitas dalykas, kitas žmogus, kurį norėčiau pamatyti, Desmondas Beinas, irgi top 10, man atrodo, pagal tritaškius NBA lygoje, jo nebus šventėje, nes jisai nebuvo išrinktas ir jau nėra, jis man atrodo, 3 metų žaidžia NBA lygoje, tai nebus toje Rising Stars tose rungtynėse, bet irgi šitas žaidėjas atrodo kaip geras variantas. Aišku, jeigu reikėtų jau rinktis, ką aš norėčiau pamatyti, Klay Thompsonas. Klay Thompsonas, jau. Neskaitant Stepo Curry, tai daugiausiai tritaškį metantis žaidėjas. Šiaip iš tikrųjų, Kyrie Irvingas galėtų pretenduoti. Bet turbūt, kad yra top 10 pagal taiklumą. Jis yra laimėjęs, ne, kažkada? Kažkuriais 13 gal ar kažkas tokio? Galėtų, galima būtų svarstyti tokius žaidėjus kaip CJ McCollumas, Tyleris Hero su gerais procentais ir daug išmetantis pakankamai tritaškių ir pataikantis šį sezoną. Visada, žinai, svarstomi tie tokie grini snaiperiai, vadinkim, grini metikai komandose, tai čia jeigu yra Kevinas Herteris iš Sakramento, tai tu galėtum pritimpinėti iki Luko Kenardo ir panašaus profilio žaidėjų. Ten Joe Harris ne vienus metus dalyvavo, tarkim, tritaškių konkursuose. Jo, tai yra tikrai iš ko pasirinkt. Zekas Lavinas pastoviai bandydavo ir kažkada sakė, kad bandysiu tol, kol laimėsiu. Jis nori tapti pirmu laimėjusiu ir dėjimu ir tritaškiu, tai dabar tokį šansą beje turi Anthony Simonsas, nes jis 21 metais, tada kai atliko tą dėjimą, kur turėjo pabučiuoti lanką, bet nepabučiavo pasiuntė bučinė ore. Apvoktas buvo Obi Topinas iš New York'o? Jo, baras, pernai Obi Topinas laimėjo.
Tai prieš tai metus visi kalbėjo, kad apvogė OBI topiną. Nu, ten nebuvo didelės labai vagystės, bet... Nu, bet man tie paskutinių dviejų metų dėmų konkursai šiaip tokie, kad pavogė žmonių laiką tiesiog apie su tais konkursais. Šiaip, žinai, tritaškių konkursą, žinant, kad vis tiek noris ir tų populiaresnių vardų ir didesnių vardų, tai jeigu tu žiūrėtų vienis skaičius, tai Lamelo Bolą reikėtų kviesti į konkursą. Daug pataiko. Plius tai yra nu, didelė pavardė, kuri turi savo marketą, vadinkim. Šiaip, man atrodo, kad viena tokia, nežinau, sąlyga kai kurių žaidėjų yra, kad dalyvausi tuo atveju, jeigu pateksiu į žvaigždžių rungtynes, o dabar daug kas nepateko iš to, ką mes paminėjom, o iš tų, kas yra, tai vat, neskaitant Donovano Mitchell'o, tai arba žaidėjai yra tokie, kurie nelabai yra žinomi dėl tritaškio, ar nežinau, Luka Jokičius, kurie galbūt yra for fun galėtų. Jo, tiktų galbūt, bet jie turbūt, kad nelabai Jokičiu, jį domina. Dončičiu reikėtų sumušinėti kamuolį ir stebeką padaryti. Jie negali dar varžovą prieš jį, kad iškeltų ranką. Tai aš dar žiūriu, yra tas pats Jaysonas Teitumas, bet jis jau dalyvavo pernai kartu su Jaylenu Brownu. Šiemet Jaylenas Brownas patyrė traumą ir nežais visų žodžių rungtynėse, greičiausiai bent jau kol kas dar nėra oficialu. Tai... Turbūt, kad ir Jaysonas Teitumas jau vieną kartą pabandęs nedalyvaus. Dar yra Polas Džordžas, bet jis irgi yra dalyvavęs kažkada ir turbūt jau nebe tas amžius, kad ryštųsi tokiems daly. Dar yra Jarenas Jacksonas, kuris toksai visai, bet jo, nu, turbūt jau... Tada geriau atsiskraidinti Beiną, kuris jo, vis tiek yra tikras sniperis. Jo, aš pritarčiu. Taip, ir jo labai, kad jau vieną aukštų ūgį turim, Lauri Markkanen, tai... Tai gerai, o ką prognozuotum, kas laimės šitą, jeigu jau reiktų iš šitų šešių? Nu, aš sakau, mano favoritai yra Deimas su Lauriu ir aš eičiau gal, jeigu taip iki galo, su Deimu dėl Mountain Dew. Tritaškių iš gilumos, kur yra jis ekspertas. Tris taškus duoda, man atrodo, už tos. Jis yra ekspertas šitų metimų, tai statyčiau ant jo. Nežinau, kas bookmakeriai dar turbūt nėra sudarę, kol nėra pilpumų sąrašų, dar nėra iš ko, bet aišku, kad Lillardas ten bus tarp favoritų vienareikšmiškai. Aš tai labai norėčiau, kad Lauri Markkanenas laimėtų, kad protestų tą, nes pernai laimėjo Karlas Anthony Townsas, tai būtų dviejų metų iš eilės kaip aukšto ūgis, bet aš vis dėlto, jeigu reikia spėti, spėju, kad Kevinas Horteris, kad nusineš Sacramento Kings žaidėjas, man patinka jo metimas ir šiaip tokie žaidėjai, kaip tu paminėjai, irgi Joe Harris kažkada buvo šitas Jaysonas Capone, man atrodo, du kartus beras laimėjo, tai tokie Marco Bellinelli kažkada laimėjo, tai tokie tikri tritaškininkai, jie gan neretai, jie arba sudega, nebūna to dažnai vidurinio varianto, arba sudega visai, kaip Milaknis kažkada Panevėžy, arba laimi. Tai čia... tokių žaidėjų, žinai, koks yra pranašumas mano nuomonė? Tas, kad jie yra įpratę mesti iš kraštų. Ir dar laisvė. Tarkim, Lauri Markkanenas, nu, jis beveik niekada nemeta tritaškių iš krašto, nes jis neatsiduria toj pozicijoje. Tai dažniausiai būna tiesiau prieš lanką jo trajektorijos. O tie grini spotapiniai metikai, va, kad Jaysonas Capone, tai jo ir spacingio užduotis yra stovėti kampe ir laukti to išmetimo. Ir tai tu jau turi pranašumą, nes tos dvi serijos tau yra, tos dvi serijos, kur tu lentos nematai, tau yra parankesnis, nes tu pripratęs prie tokio metimo ir tai kažkiek tau gal padeda. Aišku, šiais laikais tritaškių konkursas pasikeitęs dėl tų trijų taškų kamolių ir visa kita nebėra to klasikinio standarto. Ir tu kažkiek išsimuši iš ritmo, nes tau reikia nubėgti, mes tą trijų taškų kamolį grįžta į vėl į vietą. Jo, bet faktas tiesiog, kad tai yra, nu kaip faktas, nuomonė, kad tai yra įdomiausias konkursas, tritaškių konkursai. Aš pritarčiau. Bet kokiam lygiai, ar tu pasimsi mūsų lietuvišką, ar pasimsi Amerikos, kur žvaigždės metą, yra, nu, visada įdomu tiesiog. Gerai, tai gal pereidam tada prie kito konkurso, kuris teoriškai atrodo, skamba bent jau kaip... Konceptas skamba labai įdomi ir yra buvę ne vienas atvejis, kai tai buvo, nežinau, internetą, jeigu tuo metu dar interneto nebuvo, tai laikraščius susprogdinęs įvykis, bet dabar daug klausimų keliantis konkursas, nors aš tiesą sakant, kai pažiūrėjau šitą sąrašą, tai jis... tų nulykintų žaidėjų, nes jau yra keturi žaidėjai, kurie beveik nebejojama, kad ir dalyvaus tame konkurse, tai jie yra praktiškai nežinomi žaidėjai, na bent jau išskyrus vieną Trey Murphy iš Jono Valančiūno Pelikanų komandos, bet jų bent jau gebėjimas dėti krepšį, tai man atrodo labai solidus, bent jau kelių iš jų, tai tie nulykinti bent jau žaidėjai nutekinti, tai yra Trey Murphy iš Pelikanų, yra Mekas Maklangas, kuris yra per visą karjerą sužaidęs 25 minutes NBA lygoje ir bus pirmas G lygos žaidėjas dalyvausintis dėjimų konkurse, yra Kenyonas Martinas jaunesnysis, tai yra Kenyoną Martino sunus, dar vienas šalia Scottie Pippeno legendos sunus, jis žaidžia Rockets'as, šiaip nėra, kad
visiškas statistas, 9 taškų vidurkis antras sezonas NBA lygoje. Ir yra Jericho Simsas iš New York Knicks, 2,8 m žaidėjas, kuris yra per istoriją, per NBA draftų combine istoriją, nežinau kaip combine stovykla ar kaip išverstų šitą dalyką. Nu, tokia kaip, nežinau, kur išmatuoja ir ištiria į lygą ateinančių žaidėjus, tai jis yra antras per visą istoriją pagal tą vertikalų šuolį po Keono Johnsono, kuris man mažai kas sako, tai toks žmogus, kuris šiaip kiek žiūrėjau highlightus, tai jisai deda į krepšį iš pašokęs ir iškėlęs galvą virš lanko ir deda į žemyn. Tai, ir moneta ant lentos viršaus gali pasidėti kitą ranką, ar ne? Tai kažkas panašaus turbūt. Tai va, tokie dalyviai, kiek esi apskritai jų matęs jų dėjimo ir kokius tau lūkesčius kelia šitas konkursas? Matęs tai nelabai ką. Nu, Trey Murphy turbūt. Sims epizodiškai su matęs už Knicks žaidžiantį, Kenjono Martino vienas kitas rungtynės su Houstono labiau praeitą sezoną teko pastebėti, šį sezoną nelabai. Trey Murphy, jo, normalus žinomas žaidėjas geroj komandoj su vaidmeniu. Tu jau už duomenumą tai, kad jis gali atlikti gerą dėjimą, bet žaidime dabar taip neįsiminęs kažkokiu ten jo posterių įspūdingų, bet jau aišku buvo. Jisai posterių tai įdeda, bet va tas ir yra, kad aš nesu matęs ne vieno jo dėjimo, kuris būtų kažkoks, nežinau, grakštus toksai, kažkoks, nežinau, per save ar kažkas tokio, ar greito atakai, tarkim, jo visi dėjimai, iš esmės, tie gražiausi dėjimai yra per žmonės, viena ranka tiesiog su grūda, su jėga. Nu, man su dėjimų konkursų dalykas yra tas, kad iš esmės viskas, kas gali šokiruoti ir nustebinti, jau yra padaryta, ir šiais laikais tai labiau yra ne apie tai, ką padarė, o kas padarė. Ir kai tu neturi mega žvaigždžių, efektas iš tikrųjų jau automatiškai yra ne tas. Taip, gal tie jauni vaikinai parodys kažką pakankamai spūdingo, kas privers paploti ir pagarbą rodyti. Dar yra tas momentas, kad kai tau neišeina suplanuotas dėjimas iš pirmo karto, tai antrų bandymų efektas jau irgi nebe tas. Ir sudėtinga jau turbūt kartais ir tuos dešimtukus kilnuot Šakam, Barkliam ir kitiem, kas komisijai būna, ir žiūrovai. Žiūrovai jau nebe taip reaguoja tuos dėjimų konkursus. Žinai, buvo kažkada laikai, kai aš sėdėdavau valandų valandas YouTube ir žiūrėdavau visus video iš senų ten dėjimų konkursų, kur Spadas Webas laimėjo, MJ laimėjo, Vinco Carterio man tas konkursas buvo koks kosmosas, kai jis ten sugrūdo iki alkūnės ranką, mes kieme tiesiog visi susirinkę, kalbėdavom, kaip tai yra nerealu ir neįtikėtina, ir vienas draugelis į geležinį labai sunku kiemo lanką bandydamas tai daryti traumą gavo. Tai dabar, nu, man tas dėjimų konkursas toks yra, aš negarantuoju, kad aš jį žiūrėsiu tiesiogiai, bet jeigu pamatysiu komentarus ir atgarsius, kad buvo kažkas įspūdingo, tai pasižiūrėsiu. Bet po praėjusių metų, kai man ir komentuoti teko, toks šlamštas buvo iš tikrųjų. Praėjusiu 2 metų tai labai prasti buvo. Šiaip neblogas dar buvo konkursas 20 metais, kur varžėsi Aaronas Gordonas ir Derrickas Jonesas iš Miami. Ten tik tai kažkiek buvo antrą kartą turbūt apfoktas Aaronas Gordonas, nes jis, nu, bent jau mano supratimu atrodė geriau, bet Derrickas Jonesas papirko komisiją tiesiog atlikdamas tą patį dėjimą gal 3 kartus, tiesiog truputį pakeisdamas šiek tiek, bet gaudamas aukščiausios balus. Tai, bet ten buvo visai aukšto lygio dėjimas. Jo, aišku, Gordono ir Lavino. Nu, čia nuotaikomis tai visi dar tebe gyvena iki šiol. Aš nežinau, ko tikėtis iš tų jaunuolių. Čia, bet jiems motivacija yra, nes prizas $100,000 kažkas tokio nugalėtų ir ne, tai tokiems žaidėjams, kurie vaikinas iš G lygos, kiti su NBA dar mažais kontraktais, tai juos vien tie pinigai motyvuoja paruošti gerą programą, nes, žinai, atėjus Janio Antetokounmpo $100,000 nebūtų didelė motyvacija. Tai tiesiog, aš gal iš nostalgijos Kenjonui Martinui, kuris buvo vienas iš tokių blogų vyrukų NBA lygoje, pirmas šaukimas. Irgi neblogai dėdavo. Sirksiu už sūnų, kad pratestų šeimos dinastiją. Nu, aš tai sunku čia prognozuoti kažką mažai ką mačius, išskyrus iš esmės highlightus ir va Trey Murphy, vienintelis, kurio dėjimus esu matęs bent jau rungtynių metu, bet ką pamačiau už tų visų duomenų, tai man perspektyviausiai įdomiausiai atrodo tas Jericho Simsas, kur žmogus tokiom atletiniam savybėm, tai jeigu tik jam nepritrūks fantazijos ir nesudarbės prieš tą 20 000 ar kažkiek ten minė, tai galbūt parodys kažką, ko dar gal net nesam matę, nežinau, pažiūrėsim. Šiaip beje, žiūrėdamas tą sąrašą Draft Combine vertikalaus šuolio,
tai mane labai nustebino šešta vieta jame. Aš nežinau, kiek ten buvo patikima tas, tame sąraše, ką aš pamačiau, bet tai yra dabartinė Eurolygos žvaigždėje Šeinas Larkinas, kuris pasirodo jaunystės laikais prieš 10 metų turėjo tokį šuolį, kad, kaip sako, amerikiečiai iš salės galėdavo iššokti. Nu, jis paskrenda šiaip smagiai, aišku, tai tas jo skrydis lejapų užsibaigia dažniausiai, bet jisai, pavyzdžiui, atsispiria link lanko dar gana toli nuo jo, būdamas užsibaig dešinę ranką lejapų. Bet vis tiek kažkaip neįsivaizduoja, kad toks žaidėjas turėtų tokį šuolį, kad to vieną topinę NBA istoriją. Ketvirtas buvo Petas Konatonas iš Milwaukee Bucks. Tai va, tai gal tada, Aivarai, išeikime į reklamą ir po jos grįšim su likusiais konkursais ir rungtynėmis. C-Bet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, C-Bet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai va, tai grįžtam su dar vienu konkursu, kuris vyks iš naktį iš šeštadienį sekmadienį, tai yra pirmasis, beje, iš trijų konkursų vykstantis įgūdžių konkursas. Šiaip įdomu tai, kad Domantas Sabonis yra įlaimėjęs 21 metais ir jis yra paskutinis, bent jau šiuo metu, laimėjęs individualų konkursą, nes pernai vyko jau komandinis konkursas, kuriame dalyvavo Antetokumpo broliai, dalyvavo Cleveland Cavaliers vyrukai ir dalyvavo naujokai berods. Tai tada laimėjo Cavaliers komanda su Garlandu, Allenu ir Mobley, o Sabonis yra paskutinis laimėjęs tą konkursą, tai šiemet vis dar nėra, šiuo metu kaip filmuojam, dar nėra informacijos nei kas dalyvaus, nei koks formatas, bet greičiausiai formatas liks kaip pernai, nes visai buvo pasiteisinęs, bent jau kiek iš atsiliepimų teko skaityti ir girdėti, tai aš visai matau, kad galėtų viena iš tų komandų, jeigu tarkim bus vėl formuojamas trys komandos, viena iš komandų galėtų būti Sabonio trejetas. Tai yra Sabonis, Foxas ir Harteris, pavyzdžiui, arba Mari, jeigu jau jums kitą žaidėją, tai visai įsivaizduočiau, kad gali Kings eiti su tokiu trijetuku. Ką tu apskritai apie šitą konkursą galvoji, apie jo iš istorinės galbūt, nežinau, prisimeni, kaip ten Dwayne'as Wade'as, Derrick'as Rose'as, Steve'as Nash'as laimėdavo kažkada ir kiek tau jis imponuoja ir kiek, nežinau, gal norėtum atsisakyti šito konkurso. Atsisakyti tai nereikia, tegul būna kaip pramoginės programos dalis. Konkursas sugalvotas kaip įgūdžių konkursas gynėjams pasimatuot, kas geriausiai pasuoja kamuolį, kas greičiausiai varosi kamuolį, kas geriausius turi techninius įgūdžius, baigėsi konkursas ties tuo, kad tiesiog atėjo dideli žmonės ir pradėjo laimėti. Bet truputį pasikeitė ar taisyklės. Įžaidėjų šitas varžybas. Dabar nu, irgi eksperimentuoja, man labiau gal patiktų, kad tai liktų individualus konkursas, kad žaidėjas pats ateina ir turi veikti kliūčių ruožą, kaip ir buvo anksčiau. Dabar kaip komandinis, tai net nežinau, kas dalyvaus, jeigu dalyvautų, tarkim, Denveris su Jokičium prieš akį, tai Mari. Sakyčiau, kad Denverio vaikinai turi labai gerus šansus. Šiaip dabar bent jau pernakai buvo, nes man kas labiausiai nepatiko apie tą konkursą, kai atėjo ir tie aukštaugiai prasidėjo jų pergalės, tai jie, aš nesku, kad jie nebūtų laimėję ar šiaip, bet buvo tas taisyklės labai pakeistas, kur labai daug lėmė metimai. Tiesiog reikėdavo užbaigti tritaškių ir iš esmės viskas susidėdavo į tai, pataikys tritaškį tas žaidėjas ar ne, nes koks tas konkursas buvo pradžioje, kad buvo antro, buvo gal tik vidutinis metimas, jei neklystų, bet svarbiausia būdavo tie du perdavimai, vienas nuo žemės, vienas į tiesiai į tą skylę, tada būdavo apsivaryti ant tos kuoliukus, tarsi buvo kliūčių ruožas, kurį veikdavo per ten 30-40 sekundžių ir ten tikrai plius minus bent jau parodydavo tavo, nežinau, gebėjimą greitai viską padaryti. O pastaraisiais metais, kai laimėjo ir Porzingis buvo laimėjęs, ir Taunsas, man atrodo, buvo laimėjęs, tai ir Sabonis, Adebayo laimėjo iš Miami, tai tas konkursas buvo toksai iš esmės prasivaryti kamuolį du kartus per aikštę, įmesti iš pokrepšio, atlikti vieną perdavimą ir pataikyti tritaškį, bet tritaškis ir buvo daug svarbiausias. O dabar pernai jau buvo šiek tiek kitaip, ten buvo keturios atskiros kategorijos, kurias tu darai atskirai, tai yra metimai, perdavimai, kliūčių ruožas ir kas vat, man nelabai suprantama, metimai iš aikštės vidurio, tai taip užsibaigė šitas konkursas, bet ten yra tik tai dalis to, nežinau, taškų, tai nėra, kad tas metimas būtent ir nulėmė, kas laimės, tai man ta sistema visai nebloga, bet aš turbūt irgi kaip ir tu grįžčiau prie to individualaus konkurso. Visada būdavo smagiausia sulaukti, kas bus tas bičas, kuris neįmės iš pokrepšio. Nes taip pasitaikydavo kartais. Ir tas neįmetimas iš pokrepšio ir kainuodavo ten 2 sekundės. Arba tas, kuris bando įdėt, bet bedėdamas kažkaip susifeilina, susimauna.
Tai turbūt, kad nepriprognozuosim, kas laimės, nes dar net nežinom, kas dalyvaus. Nežinom, kas dalyvaus, nežinom, nei ar tikrai tokiu formatu ir vyks turnyras, bet pažiūrėsim ir labai tikiuos pamatyti Sabonį šitam konkursą. Manau, jis ir pas neatsisakytų apginti tą titulą. Tai ką, ir perinam prie deserto, prie rungtynių. Žais Lebrono komanda prieš Janio komandą, kaip minėjai. Lebronas turi 2-0 santykį prieš Janį, ir jeigu neklystų, Lebronas kiek rinkosi, tiek yra laimėjęs. 4-0. Prieš Durantą laimėjo, prieš Curry yra laimėjęs. Prieš Janį, prieš Curry. Jo, tai man atrodo 4-0 yra. Tai Lebronas bandys pratęs savo tą triumfų istoriją. Ir šiemet koks yra pakeitimas, kad komandos bus, komandas rinksis kapitonai, ne, jie jau būtų pasirinkę, jeigu būtų ankstesni metai, jie dabar rinksis likus valandą iki rungtynių, tai nežinosim, kokiose komandose kas žais iki pat rungtynių. Ir, na ką, tai paspėliokim gal, kas gali tapti rungtynių MVP, nes komandų nežinom, spėlioti būt negalim, kas laimės Lebrono ar Janio komandą, tai tiesiog galim pasvarstyti, kas gali nusigriebti tą MVP apdovanojimą. Tai reikia labai atkrenta daug žaidėjų iš tų, kurie nežais pabaigos, nežais tame jau procese, kur reikia užsidarinėti ant taškų, ir tu turi vis tiek eiti su tais krepšininkais, kurie, kaip sakyt, yra tame NBA Brotherhood ir turi vieni kitų respektą, ir jie žais pabaigas, ir jie turės pakankamai to kamulio. Tarkim, Dončičiaus ir Jokičiaus aš net nesvarstau tokį dalyką kaip All-Star MVP, nes jie ten ateina pažvengti, išmes porą metimų ir nebūtinai netgi ten turi intereso taškytis iki tų 24 taškų pabaigoje. Tai... Bet negada negali žinot, kaip pasikeitas. Nu, galbūt. Atrodo, kad Curry irgi panašiai žiūri, bet pernai vat, pagaliau surimtėjo 16 tritaškų suleido. Bet Curry turi tą, kad žmonės nori matyti jo tritaškį. Nu, tai aš Dončičiaus ir Jokičiaus nesvarstau. Labai daug man žaidėjų atkrenta ir tada prieini prie to, kad nu, galbūt ir Lebronas 38 ten irgi neturi motyvacijos ant MVP žaist. Tiek daug minučių ir tiek daug atlikti metimų. Jam pergalės arba turbūt. Gal. Kiek svarbu. Gal. Tai galvoju apie tą patį Janį, kad jeigu jis veda tą savo komandą, gali pasiimti. Nu, Janis ir kažkaip galvoju apie kitus didesnius žmonės. Tai sakyčiau, gal Embiidas? Šiaip, man visai atrodo įmanoma. Piktas dėl to, kad nepateko. Dabar jau pateko į starto penketą, kai pakeitė Kevino Durantą, bet iš pradžių nebuvo patekęs. Turint omeny, kad jis gali tuos taškus susirinkti ir įmest ramiai ir 8 tritaškius, ne tik, kad ten baudos aikštelėje. Tai gerai, gal tada aš taip ir spėjau, Joelis Embiidas. Nežinom, už kurią komandą, bet čia gal irgi įtariu, kad prideda... Gal Janis labiau jo norėtų. Prideda įdomumo šitam renginiui, tai kad tu stebėsi kaip kiemo principu. Bet susirinko į vietą ir renkasi, kas pas ką į komandą eina. Man tai būtų įdomiausia tai, kad jie tiesiog ateitų į aikštę ir rinktųsi, nu, žinai, kaip kiemė tikrai, kur vos neparodo, vat Janis parodo Embiidą, ateik pas mane, bet kiek suprantu, tai bus tas irgi, iš esmės, kai būdavo prieš tai, nebus žaidėjai ten sukvesti vienoj krovoj, tiesiog bus, nežinau, Lebronas ir Janis, ten kažkoks vedėjas ir nu, dėl to tai, gaila, nes būtų smagu matyti tokie. Bet čia, man atrodo, kad jie po biškį juda, nes kai buvo pats pirmas kartas, tai buvo paskelbta tiesiog, kad jie jau ką, man atrodo, Lebronas ir Curry tada buvo, kad jie tiesiog ką pasirinko ir nebuvo apskritai jokios transliacijos. Paskui jau darė transliaciją, dabar jau daro prieš rungtynės, tai vat laiku, gal po poros metų pagaliau pamatysim ir tą visų norimą, kur rodo stambių planų nukritą. Kad tas reakcijas matyt, kai tave paskutinį ten palieka stovėti. Tai norėjau, kad stambių planų nukritą kamerą, pavyzdžiui, nežinau, Kairį Irvingą, kuris paskutinis vienas likęs dar nenuėsi kažkurio komandą. Kairį paskutinis niekada neišėjtų tokiuose pasirinkimas. Vienas pirmųjų ten bus griebiamas. Aš tai šiaip žiūrėdamas į... Beje, pasižiūrėjau, kad iš tų, kas dabar žais, tai Lebronas yra tapęs 3 kartus MVP, Kairi yra tapęs 1 kartą, Janis yra tapęs 1 kartą, ir dar yra tapę Durantas ir Curry, bet jie nežais dėl traumų, tai iš esmės tik 3 žaidėjai, tai aš Janis man vien dėl to atrodo, kad nėra gal toks tikėtinas variantas, nes jis jau yra buvęs, tai jau gal nebe taip jam įdomu siekto apdovanojimo. Šiaip pažiūrėjau, kad man turbūt 2 variantai tikėtiniausia atrodo, tai Ja Morantas, kuris turėtų ten dėlioti krepšį ir mėtyti, metimas gal daugiau klausimų. O kitas variantas, man atrodo, Kairi Irvingas, kuris galimai bus irgi piktas dėl viso pasaulio neteisybės prieš jį.
Tai dabar jau laimingas, dabar Dalas jau patenkintas. Vis tiek, žinai, dar toksai, dar išlaikęs kažkiek to įniršio, plus žais starto penkite, kas jau irgi duoda. Manau, kad ir tam finišo penkite gali būti rungtynių, tai man toks atrodo kaip visai variantas, kuris senai laimėjęs, 14 metais laimėta vienintelis All-Star MVP, tai gal visai variantas laimėtų. Galbūt, žinai čia, Išbūrimas ištirti. Ką nuspręs ir Hebrytė, ir kaip pats žaidėjas pažiūrės iš tą reikalą. Ne, čia gal ir sustarimai. Čia jau sunku tikėtis, kad turėsim kažką tokio, kaip tą pirmą kartą su šio formatu, kai kova iki 24 taškų užsidarimo buvo tokia, kad ten paskutinį tašką mes reikėjo praeiti pragaro vartus. 10 minučių kažkur rezultatas nesikėjo. Taip, tai nemanau, kad kažkada dar tai bus. Bet šiaip norisi, kad tose rungtynėse kažkokios sveikos konkurencijos jie įsineštų. Nu, taip, aš nesakau, kad visus keturis kėlinius, ten tuos tris gal kaip sužaistai, bet tame jau paskutiniam kažkaip va, tikėsi, kad trukdys susidaryti varžovam, bet pastarosius du metus to nebuvo. Bet ir buvo esmė tame, kad jie pasitikdavo tą ketvirtą kėlinį jau esant tam tikram skirtumui. Jo, ten, yra tas skirtumas, jeigu dviženklis skirtumas jau, jau sunku. O man atrodo, kad svarbiausia yra, kad tie trys keliniai, jie vis tiek, greičiausiai tai bus visiškai tiesiog pasimėgavimas, mėtymas, tritaškių ir panašiai. Svarbiausia, kad į ketvirtą kelinį ateitų su kokiu 5 taškų skirtumą, ir jeigu taip ir bus, tai manau, kad ir ketvirtas kelinys gali būti įdomus, šiam yra svarbiausia. Aš statau ant Janio komandos ir Embiido MVP. Aš nežinau, kurios komandos statau, bet turbūt, kad Janis, jeigu nusiteikęs, tai tikiu, kad ir gali paimti, ir tada dedu Ja Moranto MVP. Kaip seksis Domantui Saboniui? Kaip manai, kokį jo stat line'ą paprognozuotum? 4.4 atkoti kamuoliai. Tai čia rekordas būtų visur žiūrungtynės. Nes... Ir sezoną žaidžia gerą. Nesikišė. Ir respekto gal daugiau dabar turi. Sakai, vienu metimu daugiau išsimės. Nes šiaip kol kas pažiūrėjau per pirmus du pasirodymus, 20 ir 21. Jisai iš viso išsimetė 3 metimus iš žaidimo, 4 baudų metimus, beje, kas yra spūdinga, šiaip kad 4 baudas išsimest per tiek mažai laiko. Ir kad tave bauduoja. Jo, kad tave bauduoja. Nu, bet matai, kai Sabas iš pakrepšio bando vers per jėgą, tai taip ir tai pirmas pasirodymas buvo 2.6 atkovoti kamuoliai, antras pasirodymas buvo 2.1 atkovotas kamuolys, tai jau 4.4 reboundai. Tai čia būtų, aš gal biškį manau, kad daugiau, manau, kad treneris atsižvelgia į tai, kaip žaidėjas žaidžia sezono metu ir jį galbūt išleis anksčiau į aikštę, nes anksčiau jis būdavo akivaizdžiai ten vieną kartą ir po dėl traumos paimtas, kitą kartą irgi toksai kaip, vis tiek paskutinis rezervas ar vienas paskutinių. Šį kartą vis tiek yra akivaizdu, kad jis yra dar ypač kai Lauri Markkanenas nuėjo į startą, tai jis dabar turbūt yra pagrindinis aukšto ūgis nuo suolo, tai manau, kad gaus laiko bent jau kokias 20-25 minutės ir manau, kad tų taškelių nukris, ne, gal ir kokį dėjimą gražo idėjas ir manau, kokiais 10 taškų ir kokiais 4 reboundais, manau, užbaigs rungtynės. Kažkas tokio, spėčiau. Bet šiaip dar kas yra, turbūt, kad Sabas, kaip ir tas pats Jokičius, pavyzdžiui, jam atrodo svarbiau yra atlikti perdavimą tokios rungtynės, tai čia galbūt jis ne tiek koncentruosis į taškus, kiek norės tiesiog, kad tarkim, kokiu, nežinau, Ja Morantu, pavyzdžiui, tai būtų komandai. Su kuo komandai bus. Va, tai jeigu koks Ja Morantas ar dar kažkoks skraidantis žaidėjas, tai gal tiesiog norės padalinti perdavimą. Tai tiek tada apie kas vyks, apie prognozes ir gal tada paskutinis jau toksai pabaigai klausimas, ką jei dabar tu taptum, nežinau, dešiniaja Adamo Silverio ranka ir tau sakytų dabar pagal tave keičiam visų žvaigždžių savaitgalio formatą. Koks būtų pagrindinis pokytis, kurį padarytų? Pavers didėjimų konkursą tokiu, kad žvaigždės jį ateitų. Nežinau, no, kaip tą padaryti? Ar tai reikia pinigais dar didesniais motyvuoti, ar kuo? Aš neįsivaizduoju, priverst. Kaip tai padaryti. Privers sunku. Jis kontraktai įtraukti. Nežinau. Tai čia tiesiog ieškočiau galimybių, diskusijų, kaip tai padaryt. O kas liečia pačias rungtynės, nu nežinau, kaip išsireikalausi tu, kad jie gintųsi, ten stengtųsi ir draskytųsi. Jie žaidžia sezoną ir nieks tikrai nenori gauti traumos per šventę. Tai jau ir taip manau, kad tas formatas padaryti ketvirtą kėlinį iki taškų yra visai sveikintinas ir neblogas. Kaip jos bando motyvuoti laimėti kiekvieną kėlinį su tais labdaros dalykais, kad nugalėjusi komanda ten skiria. Jie ten tiesiog dažniausiai pasidalina, kad ir tie laimė. Nu, reikia suprast, kad jie kada nori gali tom labdaros organizacijoms skirti, kiek nori pinigų. Tai nežinau. Sunkus klausimas, nežinau. Turbūt, kad ten, kaip pasakyti, protingesnės galvos sėdi negu mes ir jie. Manau, kad tos pačius žmonės daug inovatyvesni sprendžia. Už mus ir apskritai už europiečius ir viskas, ką mes Europoje padarom, tai būna Amerikoje padaryta prieš daug metų.
ta pati visų žvaigždžių mada atėjo į Europą, nukopijuota realiai nuo NBA All-Starų. Mes ten turėdavom LKL All-Starus mokyklinėse salėse ten prieš 30 Šiauliuose. Metų beveik. Gerai, nu tai ką, tai... Kažkas pažiūrėsim. Lanka buvo, atsimenu, laužę per dymų konkursą. Kaune, ar ne? Bremba dar seniau buvo viena... Nes buvo ir Kaune, buvo subrėjus lentagi buvo. Šlikas gal parodytų, bet buvo vieną kartą nulaužę kažkokiam salytį į lanką, okay. Ir ten gal valandą reikėjo laukti, kol galėjo pratest. Aš to neprisimenu. Per apšilimą prieš dymus. Aš tai prisimenu, kad buvo šitas... Sirtautas gal buvo nulaužęs lanką, man atrodo. Kauno sporto halį, kokiais 2000 metais kažkas tokia, dar subirėjo lenta visą. Tai va, tai tiek tada turbūt ir paprognozavom, kas čia vyks, stebėkite NBA visų žuvių savaitgalį, sėkit naujienas 15 min portale, kažkiek pasidalinsiu įspūdžiais, vaizdais ir visų kitų ir Instagrame savo įsidėsiu, 15 min Instagrame taip pat bus vaizdų, tai pasiekite, žiūrėkite ir žiūrėkite NBA krepšinį, iki kitų kartų. Iki.